yra vienas kitam. Yra pamokslų serija arba tema rašte vienas kitam. Taip mes dažnai pabrėžiame tą dalį, kas yra tarp manęs ir tarp Viešpaties. Bet yra nemažai temų, kurios liečia mane ir tave, arba bendruomenėje, tarpusavyje. Ir aš vieną dieną gavau apreiškimą, vėlgi apreiškimas su raidėm. Pas mane kažkaip labai įdomi su raidėm ir yra tokios 3A. Nu, čia mano apreiškimas. Ką reiškia tos 3A? Reiškia 3 žodžiai. Baterija irgi gerai, o turėsiu omeny. 3A tai reiškia 3 žodžiai, kurie prasideda raidė A. Ir vienas kitam, ką mes turime daryti vienas kitam, tai yra atleisti, antras, atsiprašyti, arba gali būti atgailauti, bet man gražesnis žodis atsiprašyti. Tai ir yra atgaila, atsiprašyti. Čia rimo apreiškimas. Ir atstatyti. Taigi, jeigu mes paimsime šitą formulę, ką Viešpats norėjo parodyti, tai kad, aišku, pirmas galbūt atsiprašyti plus atleisti, ne, ir lygu yra atstatyti. Formulė yra labai paprasta. Tarpusavio santykiuose, bažnyčia arba su kitais žmonėmis, nesvarbu, reiškia, viena pusė atsiprašo, antra pusė atleidžia ir turi įvykti atstatymas, bet kokiu atveju. Bet kokiu atveju, mes šiandien kalbam apie teismą, apie keršijimą ir panašiai parodyti, kas yra švaresnis, kas ir nėra švaresnis. Mūsų tikslas yra, jeigu reikia kažkam atsiprašyti, atsiprašo, kam kažkam atleisti, atleidžia, kažkam reikia nupirkti gėlių, šiandien važiuoja ir nuperkat, bet galiausiai atstatyti santykius, atstatyti. Štai kodėl Dievas iš tikrųjų ir parodė tą pavyzdį, kad sako, mes esame, Dievas sutaikino su savimi pasaulį. Jis jau sutaikino su savimi ir jisai sako, viskas yra atleista, reikia tik tai priimti ir šitie santykiai bus atstatyti. Tai yra Evangelija. Tai yra Evangelija. Mato Evangelijos 18 skyriuje. Jeigu kas turite, galite atsiversti. Mes tiesiog skaitysime. Galbūt pamokslo ir pamokinančių žodžių bus mažai. Tiesiog pasižiūrėsim, ką Dievo žodis mokina. Tiesiog, gerai? Ir nuo pirmos eilutės Mato Evangelijos 18 skyrius yra tai. Tuo metu prie Jėzaus prie mokiniai paklausė, kas yra didžiausias dangaus karalystėje. Mokiniams rūpėjo šitas klausimas. Kasgi čia yra pats didžiausias? Davai, nustatykim, kas ten turi. 3 žvaigždutės, kas viena, kas 2. Taip. Jie atsineša pasaulietinį supratimą ir sako, kas yra didžiausias dangaus karalystėje. Dangaus karalystėje nereikia ją įeiti, kurie pasitikėjo Jėzumi kaip savo gelbėtojus, sako, mes jau esame įėję. Ir džiaugsmas, ramybė ir teisumas šventojoje dvasioje, tai yra dangaus karalystė. Mes esame joje. Jeigu kalbėt apie amžinybę, taip, mes amžinybėje dar įžengsime į tą vietą, kur mums yra paruošta vieta, bet mes jau esame dangaus karalystėje. Ir kas yra didžiausias toje dangaus karalystėje? Kas didžiausias yra mūsų tarpe? Čia retorinis klausimas, nes jeigu pradėsim atsakinėti jo, bus trumpi liūdėjimai, ne? Ir štai Jėzus pasišaukęs vaikutį Jėzus pastatė tarp jų ir tarė, iš tiesų sakau jums, jeigu neatsiversite ir nepasidarysite kaip maži vaikai, niekaip neįeisite į dangaus karalystę, čia sako taip, neįeisite, jeigu nepasidarysite, sąlygą duoda. Tai kiekvienas, kas nusižemins kaip šis vaikelis, yra didžiausias dangaus karalystė. Žodis bus šiandien, vertime yra neteisingas. Jau yra. Taigi, dangaus karalystėje didžiausias yra tas, kuris sugeba arba priima pasižeminimo poziciją. O mes girdėjom gerą labai liūdimą. Tai teisme priimu pasižeminimo poziciją. Tai yra dangaus karalystės veiksmas. Brolis, ta prasme, darė žingsnį dangaus karalystės, kaip mažo vaiko, kaip piliečių. Ir ne mums dabar, kaip pasakyti, vertinti, ta prasme, tai yra džiaugsmas ir yra geras liūdimas mums, kad ir mes patekę į tokias situacijas, elgtumėmės panašiai. Toliau, jeigu skaityti visą skyrių, tai ir pamokslauti iš viso skyrius neužtektų vieno sekmadienio, bet visas skyrius būtent kalba apie tai. Jėzus pastato vaikutį šalia jų ir mokiniams duoda pamoką. Čia yra mokiniams.
mes sakom, nu, o ko mes skiriamės nuo jų? Nu, mes galim sakyti, jie buvo ten, mes esam čia ir panašiai. Jiems tipo, mums netinka. Bet kadangi yra Dievo žodį, mes galime pasižiūrėti. Sako, kas priima tokį vaikelį mano vardu, tas mane priima, mažutėlis. Aišku, tai buvo mažas vaikas. Ir šeštoje eilutėje sako, kas pastumėtų į nuodėmę vieną iš šitų mažutėlių, kurie tiki manim. Štai, vaikas, kuris tiki manim. Ir esmė yra, kad šitas mažutėlis, kuris tiki Jėzumi, ir jeigu kas pastumėtų į nuodėmę vieną iš šitų mažutėlių, tai tam geriau, kad girno akmuo būtų užkabintas ant kaklo ir jis būtų paskandintas jūros gelmėse. Vargas pasaulyje dėl papiktinimo, bet papiktinimai neišvengiami. Bet vargas tam žmogui, per kurį papiktinimas ateina. Va šitas žodis papiktinimas yra, reiškia, kitais žodžiais išvertus yra suklupimo akmuo. Tarpusavio santykiuose bažnyčioje, ta prasme, mes stengiamės priimti ir mylėti vienas kito, bet vis dar nu, galime būti suklupimo akmeniu kažkam. Net ir nežinant. Suprantat, pavyzdžiui, aš vaikščiu po bažnyčią, Ir stebiuosi, nu, kas tau yra, o kas tau yra, o kas tau yra. Ir pasirodo, kad aš esu akmuo ir už to akmens pastoviai mažą pirščiuką nusidaužė. Tai tada aš reaguoju, tai jeigu į mane atsitrenkė, vadinasi, nu, reikia daryti kažkokias tai išvadas. Tai tas papiktinimas yra, reiškia, tai yra suklupimo akmuo. Ir čia kalba Jėzus būtent, sako, jeigu kas pastumėtų tokį mažutėlį, vargas pasaulyje dėl papiktinimų, bet tas suklupimo akmuo. Ir toliau sako, toliau kontekstas, mes nesigilinam, jį tavo ranka ar koja traukia tave nusidėti, nukirsk ją, mes šalin geriau tavo sužalotam ir lošam įeiti į gyvenimą, negu su abiem rankom ir kojom būti įmestam į amžinąjį ugnį. Ką čia sako? Jeigu tavo ranka skatina tave nusidėti, padaryk veiksmą, nusikirsk. Kas tada bus? Jau nuodėmės klausimas išspręstas? Ne, tada ateis gundimas su kita ranka padaryti kažką, tu nusikirsi kitą ranką. Principas yra, kad tokiu būdu tu sunaikinsi visą save, bet nuodėmės klausimas nebus išspręstas. Žinau, tikrą atvejį, kada krikščionis šitą eilutę priėmė ir suprato tiesiogiai Lietuvoje ir jis išsidūrė akis. Ir nu, jis taip suprato, taip jam buvo galbūt paaiškinta, nežinau, bet jis tą padarė. Ir tai tapo, nu, kaip pasakyti, nu, našta mamai, nes mama turėjo prižiūrėti jį ir vedžioti už rankos. Todėl tai nėra tiesiogiai, kad mes kertame ranką arba išsidurime akį. Tai kalbama apie nuodėmės problemą. Ir jeigu sako, tavo akis traukia tave nusidėti, juk ne akis traukia, o tas senas žmogus arba įpročiai to seno žmogaus. Ir kas skaitėte knygą Siela, kūnas ir dvasia, ten aiškiai sakoma, kas mes esame jame, bet vis dar lieka įpročiai. Įpročiai mūsų kūne, mūsų sieloje, kurie vis dar nori tų dalykų, kurių jau laikas nebenorėti. Toliau, nuo 10 eilutės sako, žiūrėkite, kad nepaniekintumėte nei vieno šitų mažutėlių, nesakau jums, angelai dangoje visuomet mato mano dangiškojo tėvo veidą. Mažutėliai, kurie tiki manim, turi angelą. Dar viena tema. Ir toliau sako, žmogaus sūnus atėjo gelbėti, kas buvo pražuvę. Kaip jums atrodo, jeigu kas turėtų 100 avių ir vieną nuklystų, argi jis nepaliktų 99 ir neįtų į kalnus ieškoti nuklydusios? O čia principas yra. Jėzaus principas, kuris parodo Jėzaus širdį, ką jisai daro. Jam rūpi ta viena. Ir ta viena avelė, nesvarbu, kur jinai yra, jisai eis, ieškos, ją pasims ant pečių ir parsineš ten, kur yra žaliuojančios ganyklos ir panašiai. Toks yra mūsų viešpats. Ir mes kaip, va, gera buvo iliustracija apie jungą, mes kaip avinėliai iš to profesionalaus jungo, kur šalia yra Jėzus, tas profesionalas, mes dar neįpratę prie šito jungo ir mes norime savais keliais, mes galvojame, nu koks šį jungas, aleliuja, aš bėgsiu laukais, džiaugsiu gyvenimu. Ir pabėgi kažkur, ir kažkur gal įsivelia į kažkokius tai eriškiečius ir panašiai. Jėzus ateina, paima, ištraukia, užsideda ant pečių, atneša. Ir mes vėl kaip maži vaikai, mes suprantame, kad nieko nėra geriau, kaip būti tam jungi. Nu gerai, Viešpatie, aš mėginu su tavimi eiti tame jungi. Aš biškai paėjau, nu ir vėl tas laisvės troškimas, tos pievos žaliuojančios, dar kažkas, nuotykių ieškojimas. Ir tiesiog. Ir nuostabu tai, kad Dievas nekaltina tame, ir Dievas nepriekaištavo, nu kur tu ten nuvažiavai, nu vėl tu pasižiūrėjai, kaip tu ten įsivėjai. Niekada.
Niekada Dievas nekaltinat, nepriekaištavo. Niekada, nesvarbu, kur tu nuklysi, ką tu padarysi, niekada jis tau nepriekaištaus, kadangi viskas yra atleista. Dievas sako, romiečiams aštuntam, kas kaltins Dievo išrinktuosius, ir Dievas išteisina. Dievas išteisina ir Dievas myli tave, rūpinasi. Ir čia šitas principas duotas, nu kaip pasakyti, toliau kalbama apie bažnyčią. Va, taip ir nuo 14. Taip ir jūsų tėvas, kuris yra danguje, nenori, kad pražūtų bent vienas iš šitų mažutėlių. Tai jeigu tėvas nenori, kad bent vienas iš šitų mažutėlių, tuo metu, brangiai, kontekste žiūrint, jisai pasistatė mažą vaiką, bet mažutėliai Dievo žodį yra tie, kurie neseniai įtikėjo Jėzumi Kristumi, kurie su viešpačiu eina pirmosius žingsnius, jie yra mažutėliai. Ir čia sako, tėvas nenori, kad tokie mažutėliai nuklystų, nes tėvas sako, aš atsiunčiau sūnų už tą mažutėlį, kad jis būtų, kad įtikėtų, už jį būtų pralietas kraujas ir džiugautų jame. Aš tai pralieku. Ir čia jisai sako, to paties principo turėtumėm laikytis mes kaip bažnyčia kiekvienas. Mano motyvas, tavo motyvas. Mes nenorime, kad bent vienas pražūtų. Nenorime. Ir jeigu, pavyzdžiui, atsitinka taip, kad kažkas kažkur nuklysta, taip, mes netaikome įstatymų, brangiai. Religija yra daug padariusi žalo šitoje vietoje, kad būtinai mes surandame tuose krūmuose ir jį dar kabantį tuose erškėčiuose, mes jam atskaitome, kokias nuodėmes jis padarė ir koks jis yra kaltas. Ir tada mes sakome, jeigu šitose erškėčiuose tu atgailausi, aš pasimsiu tave ant pečių ir sugražinsiu tave į žaliuojančias lankas. Visiška nesąmonė, brangiai. Visiška nesąmonė. Dievas atleido. Viską atleido. Ir toliau sakoma, nuo 15 eilutės, visa yra tvarka, nu tos, kaip sakyt, bažnytinės disciplinos. Tas irgi labai skamba kas lankėtės bažnyčiose, kas esate susidūrę su religija, tas skamba labai neskaniai. Kadangi šitose eilutėse arba šitame mokyme yra daug įnešta nu, tokio įstatymo. Tokio saviteisumo ir panašiai. Bet iš tikrųjų, sako, jeigu tavo brolis tavo nusidėtų, va, apie tarpusavio santykius kalba, atleisti, atsiprašyti ir atstatyti. Reiškia, mano motyvas, galutinis yra motyvas nenurodyti nuodėmių, neskaičiuojant teisingai brolį, aleliuja, mes už tą poziciją, kad jokių nuodėmių mes neskaičiuojame. Ir nenurodome, mes nežiūrime per padidinimo stiklą ir sakome, klausyk, man atrodo, kad tu šitoje vietoje nusidėjai. Ateik čia. Ne, mūsų motyvas yra atstatyti bet kokiais atvejais, bet kokiam situacijom. Jeigu piktasis apgavo, jeigu jo ranka ten patraukė kažką daryti, kaip pasakyti, mes nesakome, broli, sesė, nukirsiu tavo ranką ir tada ateisi bendruomenė. Ne, brangiai, mūsų tikslas yra atstatyti į tą santykį, į tą buvimą, į tą bendravimą. Ir sako, jeigu tavo brolis tau nusidėtų, žiūrėkit, čia vėl yra dalykas tarp tavęs ir tarp jo, arba tarp tavęs ir tarp to žmogaus, tarp dviejų. Visas pasaulis neturi žinoti, kas yra tarp jūsų. Šitą reikalą paimat ir išsprendžiam. Mes su Simona neseniai klausėm, Vazniuk yra toks pastorius, jisai kalba apie santykių šeimoje, jis davė labai gerą iliustraciją iš Patarlių knygos apie jaučius. Ir aš iš pradžių nesupratau, ką jis turėjo omenyje, o jis turėjo omenyje apie gyvulininkystę. Sako, pasižiūrėkit, jautis daro po savim, tai nu padaro krūvą. Jie tiesiog reikia kiekvieną dieną išvalyti teisingai. Išvalai jautis švarus. Ir pasižiūrėkit, sako, ūkininkai, kurie nelabai myli savo gyvūnus, kada žiemą pabūna tvarte, mažai ten prižiūri ir paskui pavasarį išveda. Išveda, sako, gyvulį, kuris yra visas apsimatosi. Ir sako, santykiuose, brangiai, santykiuose mes irgi esam vat, lygiai taip pat, kaip gyvulininkystėj. Mes nesam gyvuliai, nepriimti tiesiogiai, kas klausotės. Tačiau mes linkę padaryti vieną ir kitą krūvelį. Todėl tarp šitų dviejų žmonių, jeigu atsirado krūvelį, išsiaiškina tik tie du žmonės. Nu, taip. Jeigu nusidėjo, eik ir pasakyk jam apie jo kaltę. Prie keturių akių. Tas žmogus gal net nežino, kad ta krūvelė atsirado netyčia, arba tas suklupimo akmuo gal netyčia atsirado. Gal net ir nežino. Tiesiog ateiname ne su motyvu nuteisti, taip, bet su motyvu atstatyti santykius. Kurio čia skyriaus? Mato 18 skyriaus, 15 eilutė.
Mato 18:15. Motyvas yra. Taip apie jo kaltę. Kokia jo kaltė yra? Taip, kad aš galbūt, žiūrėsime, yra kitos rašto įgūtės, galbūt aš esu silpnas, galbūt aš užsigavau, galbūt, broli, aš užkliuvau už tavęs, mane tai įžeidė. Įžeidė tavo apranga, man įžeidė tavo kalba, man įžeidė tavo pasisakymai. Tu gali įsižeisti, jeigu esi silpnas, mažutėlis. Bet šitą santykį, va šitą krūvelę, kaip pasakyti, turi išsispręsti tarpusavį. Ir tas, kas yra nuolankus, pasakys, nu gerai, atsiprašau, nežinojau. Nežinojau, nesupratau, kad aš esu tau suklupimo akmuo. Ir čia, brangiai, velnės, šitoje vietoje verda košė, kaip aš sakau. Kokia košė? O kodėl aš jam turėčiau sakyti, aš nuo jo gavau, man skauda. Nu, užgauna, tarkim, netyčia. Taip, nes tai yra suklupimo akmuo. Užsigavai mažą pirštelį skaudą. Tai kaip elgiamės, elgiamės bažnyčioje dažniausiai. Aš kalbu ne apie mus. Kalbu apie tai, kad iš tikrųjų einam ir sakom kitiems. Einam ir sakom kitiems, va žinai, koks tas yra blogas, anas yra blogas, šitas yra blogas, va jis mane įžinė, panašiai. Bet čia brangiai, čia kalbama apie du tarpusavį. Jau tuo atveju, jeigu nepavyksta šitos krūvelės išspręsti, ta prasme, tada mes jau ieškome pagalbos. Bet vėlgi pagalba yra nesurasti nuodėmių, pagalba yra brangusis, nu atsistatykim, nu negerai, nu pas mane rūksta tie rauginti kopūstai, pas tave rūksta, nu negerai, mes ateiname bažnyčiai, mes net įsveikintis nenori, neturi to būti. Bet kokiu atveju, bet kokiom priemonėm, ta prasme, ieškome susitaikymo ir jeigu man reikia atleisti, aš atleidžiu, aš darau sprendimą atleisti, man buvo padaryta kažkokia tai žala, kažkam reikia atsiprašyti, tas atsiprašo. Gerai, neužkimbam. Ir čia toliau duodama, jeigu jis nepaklauso, reiškia, nepaklauso nei tų, tada pasakyk bažnyčiai, o čia jau pati kraštutinė priemonė, jeigu bažnyčias nepaklausys, jis sakės, ką jūs šiandien nusišnekat, viskas čia yra gerai, nesu aš suklupimo akmuo, o visų kojos jau mėlynos, nu tai tada yra kraštutinė priemonė, kad nuo bendravimo. Bet čia vėlgi yra, brangiai, šita eilutė nėra tikslas nuteisti, išmesti, nužudyti. Nu, tikslas yra atskirti nuo bendravimo, kad žmogus, nu... Kad kojų nedaužytų. Kad... O, ačiū sesė, labai gerai. Kad kojų nedaužytų, taip. Man apsaugas susidėti. Tai apsaugas tik subrendusiems, nes subrendė žino, kur apsaugas užsidėti. Statybininkai irgi žino. Pavyzdžiui, aš plyteles klyjuoju, va kelius pradėjo skaudėti, ne, nuo klubėjimo. Tada aš pradėjau apsaugas pirkti, dėtis. Nu, tik tada ateina išminti, supranti? Gerai. Ir toliau sako, ir dar jums sakau, jeigu du iš jūsų per žemėje prašyti dėl bet kokio dalyko, jums mano, nu, dangiškasis tėvas duos, kur du trys mano vardu. Ir tada, žiūrėkit, visame šitame kontekste, 21 eilutė, čia į eterį išeina kas? Mūsų brangus brolis Petras. Ir Petras sako, tai pala, tai va šituose santykiuose atleisti. Tai kiek kartų aš turiu atleisti savo broliui, kai jis man nusideda? Nes čia aiškiai Petras nesako, kad aš nedarėčiau nusidėti. Pas jį nėra tokios teologijos. Tai kiek kartų vis dėlto aš turiu atleisti, kai jis man nusideda? Ar iki 7 kartų? A, čia geras, jo. Aš pasižiūrėjau. 7 kartus. Nu neblogai, Petrai, jeigu per dieną reikėtų atsiprašyti, atleisti 7 kartus. Tai jau pasiekimas, jau mes galime pagirti Petrą teisingą 7 kartą. Ir čia sako, ne 7, o 70. Aš pasižiūrėjau originalą, yra 70 kart 7. Aha, matematikos pamoka. Reiškia, 7 kart 70 lygu, aš užsirašiau, nešventinai nežinau, 490 kartų per parą. Dabar, paimkime 24 valandas, toliau matematika. 24 valandas turi iš viso 1440 minučių. Reiškia, 490 mes padalinam iš paros laiko ir mes turime atleisti kas 2,19 minučių. Tu net nespėsi pasakyti, bet apie ką čia nori pasakyti. Gerai, Petrai, tu šaunuolis, 7 kartai yra gerai, bet Jėzus užkelia kartelę į kitokias aukštumas, kad
kad čia, čia jau nebelieka vietos nei išpažinimui, nei atgailai. Nebelieka, nu. Šypsaisi tada. Ir kad Petras geriau suprastų, apie ką eina kalba, jis duoda iliustraciją. Jūs ją visi žinot, kas skaitėte šitą skyrių. Sako, su dangaus karalystė yra panašiai kaip su karaliumi, kuris sumanė atsiskaityti su savo tarnais. Jam pradėjo apyskaitą, atvedė pas jį vieną, kuris buvo jam skolingas 10 tūkstančių talentų. Kadangi šis neturėjo iš ko grąžinti skolos, valdovas įsakė parduoti jį, jo žmoną, vaikus bei visą jo nuosavybę, kad būtų sumokėta skola. Tada parpuolęs tarnas jį pagarbino ir tarė, turėk man kantrybės, aš viską tau sumokėsiu. Pasigailėjęs to tarno, valdovas paleido jį ir dovanojo skolą. Vos išėjęs tas tarnas sutiko vieną savo tarnybos draugą, kuris buvo jam skolingas 100 denarų, ir nutvėlęs jis smaugė sakydamas, atiduok skolą. Puolęs ant kelių draugas maldavo, turėk man kantrybės, aš viską sumokėsiu. Bet tas nesutiko ir ėmė ir įmetė į kalėjimą iki atiduos skolą. Matydami, kas nutiko, kiti tarnai labai nuliūdo. Jie nuėjo ir papasakojo valdovui, kas įvyko. Tada pasišaukęs į valdovo tarną, nedorasis tarne, visą tavo skolą aš tau dovanoju, nes labai manęs prašė, argi neturėjai ir tu pasigailėti savo draugo, kaip aš pasigailėjau tavęs. Užsirūstinęs valdovas atidavė į kankintojams, iki jis sumokės visą skolą. Taip, ir mano dangiškas tėvas pasielgs su jumis, jeigu kiekvienas iš širdies neatleisite savo broliui jo nusižengimų. Mes vėl kalbame apie atleidimą. Taip, apie atleidimą. Tačiau šitame pasakojame, ką mes matom? Mes matome Dievą, taip, šitas ponas ir šitas šeimininkas yra Dievas. Ir Petra mokina, žiūrė, žmogus ateina pas Dievą ir jisai sako, ką jisai turi? Jis turi skolą. Skolą prieš Dievą. Nu, čia Dievo sostas, taip? Kiekvienas žmogus prieš Dievą yra skolingas. Klausimas, ko? Skolingas šventumo. Skolingas tai, kad nu, žmogus nusideda, padaro kažkokį tai. Ir jis jau turi skolą prieš šventąjį Dievą. Ir čia neveltui panaudotas šitas žodis. Pasigailėk, jis pasigailėjo 27 eilutė tarno, valdovas paleido jį ir dovanojo ką? Dovanojo skolą. Ir čia kalba kontekste, kada Petras uždavė klausimą, kiek kartų aš turiu atleisti. Atleidimas ir skola šitame kontekste yra tas pats. Kada atleidžiama ne nuodėmės, o atleidžiama, čia žodis panaudotas, skola. Taigi, klausimas, ar mes buvome skolingi Dievui? Taip. Taip. Nuodėmės ir kaltės tai yra skola Dievui. Taip. Dievas sako, būk šventas, būk tobulas, būk teisus. Ir kaip tu besistengtum savo pastangomis, kaip vienas geras brolis pasakė, meistrauti kopėčias, kad pasiektum ir gražintum šitą skolą, akivaizdu, kad tarnas šito neįstengtų padaryti. Ir sako, aš nesugebėsiu, dovanok man šitą skolą. Todėl žmogus ateinamas pas šventą Dievą, jis supranta, kad aš savo gerom pastangom, savo gerų elgesiu, Dieve, aš nesugebėsiu tau nu, atiduoti šitos skolos, aš neturiu. Ir žmogus supratęs visišką savo bankrotą, jis tada yra pasiruošęs priimti Jėzų kaip savo gelbėtoją. Kadangi Jėzus sako, viskas yra dovanota, viskas yra atlikta, skola už tave sumokėjau aš, pasitikėk ir eik savo su džiaugsmu, strikinėdamas. Tai yra skolos sumokėjimas. Taigi, šitam žmogeliui, kuris prašo pas Dievą, visa skola, visa yra gražina. Jisai laimingas, aleliuja, ateina į bažnyčią, sutinka savo tarnybos draugą, sako, a, tu, suklupimo akmuo, man taip skauda tą mažą pirštelį, ateik čia, dabar turėsi reikalų su manim, nu, arba sesi. Ir reiškia, ką toliau mokina, sako, argi ir tu neturėjai pasielgti lygiai taip pat, kaip aš. Taigi, brangieji, pamoka yra kokia, taip kaip Dievas atleido,
Taip ir mes atleidžiame viską. Viską ir atleidimas yra išlaisvinimas nuo skolos. Mes sakome, nesvarbu, bet aš tave išlaisvinu nuo skolos. Užsigavau mažą pirštelį į tave, bet aš išlaisvinu tave nuo skolos. Tu man nieko neskolingas. Ar aš patyriau nuostolį? Taip. Ar man skaudėjo? Taip. Ar mane įžeidė? Taip. Ar aš turėjau ten kokį, tarkim, dėl tavo netobulo elgesio ten babkių praradau, pinigų atsiprašau, vertimas lietuvių kalba. Taip, bet aš sakau, aš visą skolą nurašau, vardant to, kad Dievas man viską atleido, nėra dalykų, kuriuo aš tau negalėčiau atleisti, todėl aš darau sprendimą, nežiūrint savo emocijų, nežiūrint savo dalykų, nežiūrint tavo nuodėmių, todėl, žiūrint į tai, kiek Dievas man atleido, aš dovanoju tau šitą skolą. Va tokia širdis. Ir santykiai yra atstatomi, santykiai yra atstatomi. Aš atsiprašau, tu atleidai, aš viską atleidau, skola panaikinta, tarp mūsų nėra, suprantate? Tarp dviejų žmonių nėra akmenų, nėra, jie yra panaikinami. Nėra sienų, teisingai. Todėl šiandien Dievo dvasia galbūt nori prisiliesti prie kažkieno tai širdžių. Jeigu yra, čia ne per kaltę, brangiai, ne per kaltę, aš kalbu dabar. Jeigu Dievo dvasia tave ragina švelniai, išrinkti akmenį su kažkokiu tai žmogu, nuvažiuoti turgų, nusipirkti gėlių. Aleliuja, taip ir padarykit. Nes tikslas yra santykių atstatymas. Ir kaip Dievas mane sutaikino, taip sako Dievas ir mums davė sutaikinimo žodį, ir jisai siunčia į pasaulį, kad mes skelbtumėm, susitaikykite su Dievu. Bet jeigu mes patys nebusim susitaikę, tai kokią mes evangeliją skelbėm? Mes sakom, palauk, aš pirmiausia nuo savęs turiu pradėti ir susitaikyti su vienu arba kitu broliu. Kad paskui galėčiau eiti ir tam asmeniu X, kurio aš nepažįstu, ne, gatvėje galėčiau pasakyti, Dievas nori su tavim susitaikyti. O dvasia galėtų tyliai paštamštėti, tai mano dvasinės ausis ir sakyti, Audriu, va, su šito žmogu gal reiktų sutvarkyti santykius ir iškopti šitas akmenis. Pirmiausia. Tai va, 32 eilutė, ties ko aš norėjau sustoti, 32 eilutė, tada pasišaukės valdovas tarė, nedorėsis tarė, visą tavo skolą. Va čia šitą žodį skolą noriu atkreipti dar dėmesį, sustoti, nes nu, man pačiam buvo irgi naujų dalykų, įsivaizduojant po 25 metų irgi. Ši čia žodis, graikų kalbos žodis yra skola. Tas pat žodis yra mato 6:12. 9 eilutė. Todėl melskitės taip, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tavo vardas, tėtinė tavo karalystė, tėvūna tavo valia kaip danguje, taip ir žemė, kasdienis mūsų duonos mūsų šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes esame atleidę savo kaltininkams. Ši čia žodis išverstas lietuvių kalboje, kaltes yra neteisingai išverstas, nu, kadangi kitoj vietoj tas pats greikų kalbos žodis išverstas skolas. Šitoj maldoj, jeigu aš ją praktikuoju, aš sakau, tėve, atleisk man mano skolas, taip, atleisk man mano skolas, kaip ir mes esame atleidę savo skolininkams. Tai būtų tikslesnis vertimas iš graikų kalbos. Taigi, kada tu prašai atleisti Dievo skolas, o Dievas iš tos rašto vietos mato 18, matom, kad viskas yra atleista. Mes prašom dalykų, kurias mes jau turime. Dievas sako, palauk, užtenka prašyti. Gražinti skolas tau, viskas jau yra gražinta Jėzui Kristui. Viskas yra atleista. Ir skola yra sumokėta. Ar tu norėtum pats mokėti šitą skolą? Ne, Viešpatie. Skola yra Jėzui Kristui sumokėta. Jėzus sumokėjo šitą skolą. Audriu, gana melsis ir prašyti. Atleisk Dievę. Viskas yra atleista ir atlikta. Kitaip tariant, aš kada atsakau, Tėve, atleisk man mano skolas, o jos yra atleistos, tai aš garsiai sakyčiau, kad aš abejoju tai, ką Kristus atliko. Suprantate? Skolos. Ir kadangi Dievas atleido man skolas, ir aš jau nebeskolingas, jis atleido, įsivaizduojate, visas skolas. Nu ne, galbūt va, po 2 savaičių ką padarysi, tai vis dėlto įsiskolins Dievo ir Dievo šventumas kažkokiu tai būdu tau bandys trinktelėti ir primint. Yra kalties evangelija, brangieji. Tai visiškai ne tai, ką Jėzus padarė ant kryžiaus. Visiškai ne tai. Ir tai yra, tai va, šitoj va vietoj panaudotas tas pats žodis. Skolos. Ne kaltės, o skolos. Ir mes sakome, taip, aš dėkoju tau.
Aš dėkuoju tau, kad man nebereikia prašyti tavęs, kad tu atleistum man mano skolas. Nes viskas yra atleista. Dievas sako, tau yra atleista, tai ir gyventame, kaip būtų tau viskas atleista. Ir žiūrėk aplink esantiems žmonėms, su kuriais tu susiduri, ir turi santykį atleisti taip, kaip aš atleidau. Taip, kaip aš tau atleidau. Dar viena eilutė, jeigu aš dar turiu laiko, jūs man duosit signalą. Taip, aš stebiu jūs. Stebiu jūs, o ne, jūs man signalą duosit. Romiečiams 4:4. Jau nedadau. Romiečiams 4:4. Va, šitas žodis skolos, pasižiūrėjom, yra Mato 18 skyri, Mato 6 skyri ir Romiečiams 4:4. Va, šitas pat žodis, kuris panaudotas ir čia sako, 4:4, žiūrėkite. Tam, kuris dirba, atlyginimas nelaikomas malonė, bet skola. Va, ir jeigu Dievas atleido, o aš bandau užsidirbti ir atidirbti Dievui kažkokiu būdu patikti jam, tai aš noriu pasakyti tokiu savo veiksmu, kad Dieve, aš nežinau, ar tu man atleidai, bet aš dabar labai pasistengsiu, kad tu parodytum savo malonę. Čia visiškas rašto iškraipimas. Visiškai iškraipimas Dievo malonės. Nes kas dirba, atlyginimas nelaikomas malonė, bet skola. Aš bandau pats savo pastangų. Ir toliau sako, o tam, kuris nedirba, bet tiki tuo, kuris išteisina bedievį, jo tikėjimas įskaitomas jam teisumu. Suprantate? Tikėjimas. Aš tikėjimu priimu tai, ką Jėzus padarė. Ir skelbėme. Bet evangeliją mes skelbėme. Tai, ką Jėzus padarė. Numirė už tavo nuodėmes, atleido visas skolas, brangusis esi labai palaimintas, nors tu dar to nesupranti, bet va, prie durų stovi visi šitie palaiminimai. Ar tu nori priimti tikėjimu tai, ką Dievas tau šiandien siūlo, sutaikinimą ir visišką skolų reiškia panaikinimą? Aišku, jeigu jūs panaudosite evangelizuodami iliustraciją apie finansinį įsiskolinimą ir dabar Dievas ateina ir visas tavo skolas nubraukia ir tavo banke yra nulis, tai aišku, sakė žmogus, tai čia reikia būti tun, kad nepriimti šitokio pasiūlymo. Tai ir sakai, tai žiūrėk, Dievas ir siūlo štai tokį variantą. Siūlo panaikinti visas tavo skolas. Ir užrašyti skolą. Gerai, pirmas korintiečiams. Pirmas korintiečiams 6:20. Palikimas, jo, ne tik šitas skolas panaikino, bet dar pridėjo, sako, palikimas tavęs laukia. Čia atskira tema. Brangieji, ha. Kas norėtų paskaičiuoti, koks palikimas? Neįmanoma paskaičiuoti, neišneš mūsų kompiuteriai, brangieji. Neišneš. Štai pagrindas džiaugtis. Ar matote, pagrindas džiaugtis, kad visos skolos yra mums panaikintos. Ar mes galim vien tuo faktu visą savaitę šokti ir džiaugtis? Aišku, galim. Visą mėnesį? O, yra kažkas sako visą mėnesį. Gerai, pirmas korintiečiams 6:20. Ką aš ten turėjau užsirašęs? Ką, va, žiūrėkite, 6:20. Nuostabiai eilutė, sako. Jūs esate nupirkti už didelę kainą, tad šlovinkite Dievą savo kūnu ir savo dvasę, kurie yra Dievo. Jūs esate nupirkti už didelę kainą. Kas tai yra kaina, šita didžiulė kaina? Jėzaus kraujas. Mes dalyvavome Viešpaties atminimo vakarienį. Mes keliame šitą kainą, kuri buvo sumokėta ir mes sakome, ačiū tau Viešpatie, kad sumokėjai. Mes esam nupirkti už šitą didelę kainą. Dabar. Dabar, ne, dar vienas punktas į čia, labai nesitęsiu, nes čia plati tema, pirmas korintiečiams 8:9, nesivalom, pirmas korintiečiams 8:9, jau matau, jau signalą matau, kad jau reikia suskambyti, jau gerai, 8 skyrius. Va, šita nuoroda nuo 9 eilutės iki pabaigos būtent ir kalba apie santykius ir apie tą suklupimo akmenį. Taip? Žiūrėkite. Nuo 9. Jeigu turi dar kantrybės. Turim. Turit? Gerai. Aleliuja.
Bet žiūrėkite, sako, kad ši jūsų laisvė netaptų papiktinimu silpniesiems. Aleliuja. Ar mes esam laisvi? Aleliuja. Mes esam laisvi jame. Turi laisvę? Tu turi laisvę ir aš turiu laisvę. Mes visi turim laisvę. Bet čia sako, kad šita laisvė gali būti suklupimu silpniesiems. Mažutėjams. Todėl mes galime gyventi man dzin. Atsiprašau, man dzin, kas su kitais vyksta, jų problemos. Jeigu mažą pirštelį nusidaužė į mano laisvę, vadinasi, tokiam reikia aukti. Supratai, Bendis? Taip. Bet šitoje eilutėje sako, žiūrėkite, kad šita laisvė nebūtų papiktinimu silpniesiems. Mes dabar nerušiuojam bažnyčiai stipresnius ir silpnesnius. Nes aš kai kuriuose srityse galbūt esu silpnesnis už tave. Udriu. Gal. Viešpatie, mes esame stiprus. Taip. Bet čia tiesiog. Antai, kas pamatytų tave turinti tik pažinimą ir valgantį stabų šventyklą, argi silpno žmogaus sąžinė nebus papiktinta? Va, papiktinti. Šitas graikų kalbos žodis tas pats, kurį mes skaitėme. Kad papiktinimas neteitų va, šitiems mažutėliams. Ir čia kalba apie jau silpnesnį brolį. Įdomu tai, brangiai, kad yra du skyriai, romiečiams 14 ir 15, kuris kalba apie silpnus brolius ir apie stiprius brolius ir jų tarpusio santykius. Mes šiandien į tai nelysime, kadangi šita tema yra labai plati, bet pabaigsiu šitą eilutę ir visi mes užbaigiam. Taip. Ir ar dėl tavo pažinimo nežus silpnas brolis, už kurį mirė Kristus? Dabar ką čia norima pasakyti? Čia norima pasakyti, kad mes turintys laisvę turėtume būti jautrus silpnesniems. Nes tie silpnesni gali atšokti ne tik nuo bendruomenės, bet jie gali atšokti nuo Kristaus. Ir mano laisvė, ale, nieko kalto, ir aš esu aleliuja laisvėje, gali tapti suklupimo akmeniu, silpnavimu, silpnasis sakys, aš nenoriu tokio Dievo, aš nenoriu Kristaus, man nereikia Biblijos. Tai va čia perspėjimas yra rimtas. Dėl savo laisvės, kad mes netaptumėm suklupimo akmeniu silpniesiems. Bažnyčia yra stiprus ir yra silpni. Ir silpni, sako bažnyčia, yra būtini, brangieji. Būtini, todėl mes mokinamės mylėti silpnesnius. Prašau gerbti ir mylėti, jeigu aš silpnesnis. Atleisti, atsiprašyti ir atstatyti. Todėl, jeigu yra kažkas, einam susitariam, einam kalbam, einam šnekam. Ir toliau 12 eilutė sako, šitaip nusidėdami broliams ir sužeisdami jų silpnas sąžinės, nusidedate Kristui. Matote, mes laisvėje, Jėzuje Kristuje, mes kelbėme laisvę, malonės evangeliją ir kad esame laisvi, atliktų jo darbą. Bet čia eilutė sako, kad šitą laisvę mes, turėtumėm atsargiai žiūrėti į silpnesnius, nes silpnesnė gali susižeisti. O tas susižeidimas, jeigu silpnesnis brolis susižeidė, ale dėl mano pažinimo, jau yra ne to brolio problema arba to sesers problema, brangiai. Čia raštas aiškiai sako, nuodėmė yra mano. Stipresnio nuodėmė. Tai. Ir jeigu aš stipresnis matau, kad dėl mano elgesio susižeidė silpnesnis, vadinasi, einam ir šitą krūvelę, kur čia buvo nupiešta, einam ir kuopiam. Tai nėra to silpnesnio problema. Tai yra mūsų abiejų problema. Mes atstatome santykius. Ar suprantat šitą vietą? Tai va, tai vienas kitam labai paprasta atleisti, atsiprašyti ir jeigu dar santykiai neatstatyti, jūs gėlių jau nuvežėt, jau atsiprašėt ir galbūt tas žmogus jau kaip ir atleido, bet jūs sakot, vis tiek aš nenoriu jau matyti. Va, čia yra kita tema, brangiai, kad santykiai turi būti atstatyti. Turi. Vėl nuskambėjo įstatymiškai. Ne, Dievas norėtų, kad šitie santykiai būtų atstatyti. Todėl laiminu jūs iš tikrųjų, ir šitoje vietoje irgi aukime, mes stiprieji aukime, jūs silpnieji irgi aukite su mumis, kuo tai stipriaisiais. Va, dabar kažkas klausimų turėjo tai komentarą, prašau. Galim šnekėti drąsiai. Aš tai čia, kaip supratau, vienas liūdimą. Tai čia, tarpsime, bažnyčių, bendruomenį, bendravimas, taip?
Ar visose atvejuose? Nes būna, pavyzdžiui, atveju, kai tu gali tu atleidi, nu, kaip ten, gali atsiprašyti, bet santykiai negali atsistatyti. Ta prasme, atsistatyti, nes tiesiog įvyko kažkoks įvykis ir tu ten negali su to žmogu. Čia kalbant savo gyvenimą, ne? Labai geras. Atsakau. Negali atsistatyti tu santykiai. Atsakau į tavo klausimą. Tu gerai sakai, yra du žmonės, aš piešiu du berniukus, taip. Jie atsiprašė, bet jis stovi ant vieno kranto ir jis stovi ant kito kranto. Tu sakai, aš atleidau, jis atsiprašė, statom tiltą. Tai čia yra atstatymas santykių. Ir tu sakai, aš noriu statyti tiltą, bet tu gali statyti tik iki upės vidurio. Kitas žmogus, jeigu sako, aš irgi noriu atstatyti santykius. Jis irgi turi statyti santykius link tavęs. Tik tokiu atveju matomas atstatymas. Štai tau atsakymas. Dvipusis. Nes jeigu, brangiai, čia vėl gyvenime žaidžia, jeigu bus vienpusis, tu išvaistysi savo energiją, sugaiši laiką, sugaiši emocijas, pastatysi tiltą ir atsistosi šito tilto gale, ir tu sakysi, palauk, rezultato jokio, kodėl tai? Nusivyliau žmonėmis ir viskuo. Todėl, kad kas tavęs prašė statyti tiltą iš vienos pusės? Neužkipti man šito kabliuko, abipusis turi būti. Būna, kad savęs pradėjotų pasakysi, kad čia vienas taip. Ne, pažiūrėjau, yra, kad žinai pasakyt, kitas nemato problemos, jisai nemato, jam neužtartų, būna realiai. Būna užtartą, jisai sako, aš kaip ir noriu, bet jisai nori į tokį pat santykį, kuris jau buvo, jų jaunantis santykis, pavyzdžiui, su žmogumą, ne? Taip vadinasi, šituose santykiuose tu matai, tam Dievas leido pamatyti, tu esi stipresnė ir elgis kaip stipresnė. Nu, taip pat leidė, atsiprašai, bet santykiuose, kad jau tam paaiškiai jo, bet man Dievas rodo, kad aš turiu neatstatyti santykius su to žmogu, o tiesiog šį kartą kažkuriam laikų pusį metų tiek nebendrauti su to žmogu, tam, kad žmogus suvoktų, jeigu norės suvoks, Teisingai sakai, tu stovi, va, Dovilė, va čia mergaitė susijono, tu stovi ant kranto ir pas tavi yra klausimas, atstatyti tiltą ar ne. Ir tu sakai, aš vieniems metams arba kažkur palauksiu, kol matysiu, kad tas žmogus, mergaitė ar berniukas, yra pasiruošęs statyti tiltą. Taip. Nieko blogo laukti ir atidėti. Nes aš sakau, atstatomas tiltas iš abiejų pusių.